Sveiki, dar vienas filmas, kurį aš seniau galvojau įrašyti ir pateikti čia, kaip savo nuomonę irgi. Nors, kaip sakyti, jinai nėra visiškai asmenė, tiesiog tai surinkta iš daugybės gabaliukų, tiesiog pridėta tą savo nuojautą ir padarau savo nuomonę. Ir ją išsakau, aš turiu tokią teisę. Bet tiesiog noras žmonėm galbūt daugeliu atmerkti akis, nors tas atmerkimas būtent, kada bandai pateikti tokią tiesą, na, taip savotiškai kaip ir vaikų pasakyti, kad senė žalčia nėra, jie verkia. Tai vat panašiai susiaugusiais, jeigu jiems sakai tiesą ir dar jie nepasiruošia išgirsti jos, tai yra jiems įdėkta programa, dažniausiai, na, žinot, per ekranus, ten yra įvairiausi būdai tai padaryti. Tai tiesiog ta programa, kuri įdėkta, tai savotiškai kaip ir skaitminis demonas, galima sakyti, kada mes jį aptinkam, jisai pradeda muistytis ir jisai pyksta. Na, čia panašiai kaip faktiškai gaunasi kaip ir su velnių išvarimu, kada kunigas bando velnių išvaryti iš apsėsto žmogaus, tas dodasi po jį daužasi, jis matė daugybę filmų, apie tai daug pasakoti kažko tai nereikia. Panašiai vyksta ir su emocijom žmogaus. Ir tai žmonės, kurie dažniausiai čia įvykis vyksta su tais žmonėm, kurie ir kaukės nori nešiojo, buvo apgauti, patikėjo senį žalčių savotiškai ir po to užsidėjo ant savo profilį dvispalės vėliavas, geltonas mėlyna. Bet pas jos kažkodėl tai yra bendra tokia minios nuomonė. O žinote, minioje žmonės protingesni netampa, ten atviršinis procesas vyksta. Ir ten va dažniausiai atsiranda piktumą ir netgi agresija. Nes tai nesutampa su jų kažkokiu tai įsitikinimu, kada jie džiaugiasi, kad jie galvoja taip pat, kaip jie galvoja. O jūs žinote, kad toks yra dar poskis, dėl kampanijos, žydas dėl kampanijos pasikorė. Tai vat, būtent nereikia kartis, žiūrėti, pirmiausia, mylėti būtent mylimą į save, mylėti į save. Ir čia kalbu dabar tokia jautrią temą paliesiu. Kaip dabar mums stumama kažkokia tai nuomonė per radiją televiziją, per mūsų žinias ir ten įvairiais visokiais kanalais, apie kažkokius tai agresorius ir taip toliau. Tai pirmiausia tokios detalytės, pirmiausia pas tas įvykis, kas įvyko, tai buvo kaip savotiškai duot pirmam, kad man neduotų. Na, čia realiai, kalbu taip iš šono žiūrint, aš ne už vieną, ne už kitą pusę realiai, ne. Aš nenoriu, kad tas karas aplamai būtų, bet aš jums pasakau, kaip pradžia kokia buvo. Tokis faktis, kurios aš mačiau pats. Tiesiog aš jums patikiu grinai savo nuomonę, kaip sakau. Ir jūsų reikalas, jūs priimsit ar ne. Tai ten buvo toks variantas, kad 24 vasario viena pusė greičiau sureagavo ir puolė mušti tą, kuris ruošėsi muštynėm iš pamatų. Ir tos muštynės iš anos pusės būtų įvykę maždaug kovo 4, kovo 8 dieną, buvo realiai padaryti dokumentai, surašti planą ir taip toliau. Tai čia dar toks, žinot, kaip iš gatvinių taisyklė tokia. Jeigu matai, kad muštynės bus neišvengiamos, duok pirmas. Tai vat čia apie tos veiksmus, kurie pavadinti karu, jos, nu, realiai, jeigu šiaip blaiviai žiūrint, tai vat karai buvo Irake, buvo ten žiauriai nunešiota viskas. Izraelis taip pat prieš Palestiną kalą, ten namai viskas lyginami su žeme. Ir jeigu būtų karas, pavyzdžiui, Ukrainoje, tai ten visi dujotikiai būtų susprogdinti, būtų visa elektra išjungta. Skrydžių ten bombonešiai, pirmiausia, sudaužytų visus miestus, išlygintų su žeme. Ir po to tik tai eitų dar kareivį ir pribaiginėtų likusius gyvus. O to nėra. Ten yra tik tai skirtingos grupuotės žmonių, tų, kurie ateina sutinka šaudyti vienas kitą už pinigus ir tai daro labai tokiais, kaip sakant, nu, galima sakyti grupuotis, vos ne partizanis prieš partizanį būrį vyksta, ar viso to statusi labai dili pinigai. Bet pačioj pradžioj, ten buvo toksai pasisakymas Pelosi oficialiai, buvo video, minėjo, sako, kai užėjo ta rusų armija į Ukrainą. Sako, mes negalim daleisti, kad mūsų laboratorijose, užrobtų laboratorijų dokumentai patektų į rusų tarnybų rankas.
Dabar supratot, ką aš pasakiau? Tas įrašas išnyko labai greitai, maždaug po paros, po dviejų jo neliko. Jisai Facebook'e kažkurį laiką buvo, žmonės pasidaugino, aš jį irgi kažkur nusikopijau, pas mane tikrai yra kažkur tai laikmenose tas įrašas. Bet aš neieškosiu dabar to įrašo specialiai jum, kad įtikinti, aš tik sakau, kad yra ir kad tai buvo. Ir, na, kadangi tai vyko faktiškai kaip tiesinys to viso to proceso, kur vyko su kaukiam ir tais pasišaudimais į petį, kur žmonės susivarė trojaną savo, tai tarsi tiesinys buvo. Ir aš kaip pagalvojau viena pasie kažkokia, tai norėjo, vienu žodžiu, tas Libina kaip ir užminė nuo dievos. Ir va šitie bėgo į šalį. Po to padarė, nu, tokį savotiškai kaip mėsmalę. Ir vienur ir kitur, ir viena šalia, ir kitoje, bet ypač naglai Ukrainoje, dabar žmonės surankėme gatvį ir stumėme į karą. Esmė tokia, davė šautuvą, davė nemaišą šauvinio, kokius 3-5 šauvinius, ir taip eikit kariauti. Nu, faktiškai padaro mėsą. Ta karą sukurstė ne viena, ne kita tauta realiai, suprogramavo tą karą dar kiti, pas kurios dabar irgi karas vyksta, tai karmiškai. Ir organizatoriai dar yra aukščiau, dar tausme, dar kiti. Ir jau tai jau ne žmonės. Tam, kad tai būtų padaroma, sukuriama kančios energija, kančios, skriaudos, keršto, pykčio, visą tą neigimą. Na, kaip dabar vadina žemės vibracijos. Ir kad jie galima būtų traukti masiškai. Kito varianto nėra. Ir dar noriu papildyti, kad, pavyzdžiui, tikras dievas, kuris jisai jokių dovanų žmonių nereikalauja, jam reikia tik meilės ir džiaugsmo. O tie dievai tokie, nu, ne visiškai tikri, ne visiškai dieviški ir ne visiškai pagal žmogų sukurti ir atrodo biškai panašiai krokodilus ir taip toliau, jiems reikia vaišių. Pagaunat, ne, maždaug atrenka dabar pavadinimus, kuriems aukojamos vaišės, tokias maistas. Nes pas kuries tikras, jis pas jau susikuria viską, jam nereikia nieko, ir padėkais paima, kad žmogus savo realizuoja, tai yra meilė, džiaugsmas, euforija, ko mes ir siekiam dabar gyvenime, ko aš bandysiu jums paaiškinti, kaip tai atrodo ir parodysiu irgi taip pat filme. O tie, kurie ne dieviškos esybės, ir jie yra tokie, nu, kaip savotiškai, kaip brigadininkai, kudragalviai, pasivadinę savo dievais, jiems reikia aukoti. Tai va šitie, kuriems reikia aukoti, jie sudaro tokias sąlygas, kad kažkaip tai gautų maisto. Pats geriausias maistas žmogaus siela, dieviška siela. Ir kad jas kažkaip tai sugaudyti, jų nahališkai paimti, ta prasme, paimti ir iškratyti žmogaus sielą negali, ją priveda sukuria aplinkybės, kad žmogus ją pats atiduotų. Tai yra sukuria, galėsim, tokias aplinkybės skirybą šeimoje, skaudžiai išgyvena, tada žmogus nenori gyventi, gali sukelti kažkokias tai mintis jodas, kaip aktorius Šapranauskui. Ir jisai nusižudo, pavyzdžiui. Nušoka nuo tilto, kažkur į patraukinį palimti, taip toliau. Nu, pasme, pavyzdžiai paprasti. O čia, kada žmonės na, gyveno savo ramiai ir kadangi jie turi patį plačiausią spektrą, emocinį spektrą, energetinį spektrą, įmant pasaulio tautas, rusų, slavo tautos, na, lietuviai prie to pačio daug mažgama priskirstama, mes esame kitokie šiek tiek, tai čia gaunasi toksai kaip deserto stalas ir tam, kad pavalgyti šitą maistą, daromas toksai, nu, gaunasi realiai, kalbant tiesiai šviesiai, peužomino, tai yra tiesiog aukojimas, masinis aukojimas, satanizmas, satanizmo apeiga, kurios pagalba surinkama tą energiją iš žemės. Nuo žmonių. Ir viskas, kas vyksta tenais, organizuojama labai didelės pinigų sumos, įvairiausiais būdais, ten atvažiuoja iš užsienio, iš vakarų valstybių, tokie visokie žmonės su nešiojama šalitūvais, įsiveža organus kareivių, dar gyvų esamų, išpjauna ir pasiema. Apie tai irgi buvo laida, minėjo pats gydytas, kuris važinėjo su greitąja ir rankė iš laukų kareivius, čia aš kalbu apie ne rusų armiją, o apie Ukrainos armiją, ukrainis paskaltai. Ir jisai nerodė tik savo veido, kadangi bijo susidorojimo.
Ir paskiau sakė, kad tiesiog buvo iš tikrai į ligonį pristatyti ir matė, kad dar gyviem esant žmonėm, tapsime, jie dar gyvi būdami, buvo išpjaustyti. Važiavo moteris iš Olandijos, kareivio uniformą, antpečiai kažkokie. Ir sako, vat, reikia iš ten, tai išimti, bet sako, gyvas, nesvarbu, sako, pjauk. Tai vat visas tas dalykas vyko tenais, daug kas pasipelnė iš to karo, labai daug pinigų pasidarė. Kaip ir iš pirmo pasaulinio ir žandro, taip pat buvo viena tokia tauta išrinktoji, pas kurią dabar irgi vyksta karas. Ir jie organizavo visą tai realiai ir finansavo tiek vokiečius, tiek rusus. Sukiršė tarpusį, malkytės, jūs abi airių tautos, antropologai čia nustatė, ne aš, ne kažkokie trys asmenų seimė komisija, o antropologai pasaulyje, iš viso pasaulio mokslininkai. Bet supjūdė tarpusavį ir kalkytis. O pinigus pasiėmė tie jau kiti, kurie organizavo tą. Ir finansavo ir vieną ir antrą pusę. Bet čia dar atskira tema, atskira čia. Ir negana to, dar buvo sugalvota tokia sistema, tai per šitos veiksmus, karinius veiksmus, ne karašė, kariniai veiksmai, labai gera proga sunaikinti seną techniką, mokant už ją gerokai mažesnius pinigus, tai yra žymiai mažesnės sumos, kada tiesiog jinai išstumima į kovos lauką ir ten kažkokį tai sunaikinama, kažkokį tai priešininkų sviedinių, kažkokį sprogmenį. Beveik nieko nekainuoja, tas pats su kreivis. O su kreivis būtent dabar tema, klausykite iš nepausys tie, kurie dabar norite eiti į karą, kažkur pasišaudyti, arba turite savo vaikus, sūnus, jaunus vaikinus, kurie pripusti tos miglos, to ale patriotizmo, eis ginti tipo kaimynus, ar ten savo šalį. Tai pasakysiu tokį dalyką, kada prasidėjo tie dalykai, tai tiek rusų pusiai, tiek ukrainiečių pusiai, generolai visokie, kariškiai, žmonės užimantis aukštas pareigas, taip pat valdžia, pradėjo staigi praturtėti, pralobo. Ir kas ten gavosi? Pasakos tokia eisma. Kada žūsta kareivis, pagal ten tam tikrus įstatymus, šeima to kareivio gauna labai didelę piniginę kompensaciją. Atvežamas lavonas, taip prasme, karste, nu kaip anksčiau senais laikais, kada rusai karavo Afganistane, jo sukurstė amerikonai. Ir atveždavo karstus ir ten medalį gaudo, ar kas nors. Dabar buvo sutarta, kad gaus kažkokia pinigų suma. Tai Ukrainai padarė biškį gudriau. Kareivį užkasa kaip šaunį, žuvusi, saviškai. Apiformina dokumentaliai tie visi generolai, kurie atsiunčia tos vaikinus į karą su keliais šauniais rankose, tai faktiškai mėsmalė, ta prasme atsiunčia žūti. Jį užkasa kaip šaunį, o pinigus ta visą didelę sumą pasiema savo. Ir vat kaip minėjo patys ukrainiečiai, kaip kalbėjo apžvalgininkai tų įvykių ir tiek tą patį pasakoja rusiškai kalbantį pusę apie saviškius taip pat. Panašiai, bet Ukrainai tai daugiau, nes kadangi ten visas tai išvystė stipriau, kaip sakant. Pradėjo generolai kažkokį tai būdu praturtėjo. Ir dabar, na, kaip buvo daugelį kartų jau video, buvo atsirado Facebook'e, kad jeigu ten būtų karas, nebūtų to šaliai ten nieks negyventų, visi pabėgtų arba būtų žuvę jau seniai nušluoti nuo žemės. O ten klesti biurokratizmas, klesti toks pinigų darimas ant kitų lavonų faktiškai gaunasi. Ir tie žmonės, kurie dažnai važinėja žemaičių plentu, atkarpoja nuo Kauno iki Klaipėdos, gali pamatyti dažnai ukrainietiškas mašinas, vežančias 2 ar 3 automobilius atvežtas iš Amerikos, kurie kainuoja maždaug 15-20 tūkstančių kiekvienas, sudaužtas, daužtas mašinas įman. Aukcionuose perka ir veža iš Klaipėdos. Ir faktiškai kiekvieną dieną, jeigu tu važiuoji, pavyzdžiui, Klaipėdos plentu, tai galima aplenkti tokius 4-5 automobilių tralus, kurie veža į Ukrainą mašinas. Jeigu tai būtų karas, tokių mašinų nieks nevežtų, aišku. O ten kažkas darosi pinigus kažkokiai vietoj, o kažkur miške, kažkokiam tai sektoriai, kažkokiai tai vietoj. Yra siaura grupelė viena žmonių, prieš kitą panašia tokia, tik tai aprengta kitokiais rūbais. Esmė tokia.
jeigu dar pasikapsit po istoriją, kažkada tai senai, senai buvo tokie įvykiai, apie kurios irgi dabar nekalbama, paskui vėliau tai bus atskleista, kada tie, kurie gyveno dabartinėje Pietų Afrikoje, kariavo su tais, kurie dabar gyvena Eurazijoje, nu, daleiskim, kur Rusija yra, Tartarija, ne, įmant. Po to apsišaudimo, na, atskrido paskui svidiniai iš Tartarijos ir kalė ten, kur anksčiau buvo miškai, žalumynai ir pievos ir visa kita ir sodai, paskui staiga pavirto viskas Saharos dykuma. Smėlis, jis randa smulkus smėlis įvykus dideliam galingam sprogimui. Tada kariavo du kontinentai, po to kariavo dvi Europos šalis didžiulė vienas priešas kitą, Vokietija prieš Rusiją. Nors iš dalies ten faktiškai gavosi, kad Hitlerio stogas pavažiavo, jisai iš pradžių norėjo būti Anglija su Amerika. Čia iš jo paties, kaip sakant, dialogas su jo. Ir dabar šitas karas kurstamas dirbtinai su Baltarusija arba su Rusija, prasme, kilo grėsmė, nors iš tikrųjų jos kaip ir nėra, jie organizuoja tie, kurie, nu, ne visai žmonės, yra tik atrodo kaip žmonės, ir jie siūs kareivius, jeigu savo vaikų nesančia, jie savo vaikų realiai neturi, apginkluos kareivius sena ginkluoti, sena amunicija, kuri, nu, kaip realiai prieš dabartinį naujovišką, kuri yra abiejose pusėse, jinai ten 40 metų į priekį važiuoja, ne? O čia gaunasi vėl ta sena ginkluotė, sena amunicija, gali būti uniformos naujos, bet ten eina babkė, suprantat, realiai aš kalbu liaudiškai, tapsime, labai dideli pinigai. Ir tas pinigus jūs, ne, kaip pasakyti, jūs galbūt mintise galėsite skaičiuoti, bet jūs realiai jūs nepačiapinėsite, nes tie pinigai visai praplauks pro šalį. Ir daugelis iš mūsų tokių variantų, jeigu karas būtų, karo tu nebus, bet, tapsime, jeigu jis būtų, tai atvažiuotų pas jumis mašina, katafalkas pačiu geriausiu atveju atvežtų vaiko baboną. Ir medalius. Ir kaip jūs reakcija po to? Ką jūs darytumėte paskui visą gyvenimą? Kaip jūs paskui galėtumėte bandyti sugražinti tą vaiką atgal į gyvenimą? Prisižiūrėk kompiuterinį žaidimą, kur būna 3 arba 5 arba 7 gyvybės, arba jas galima nusipirkti, pavyzdžiui. Čia yra kitas variantas. Tai čia kalbu visiems ir tiems jauniems žmonėms, kurie staigi pasme, persidažė, pasikabinė kažkokias vėliavas, nusipiešė papirinio liūto veidą ant savęs susidėjo, eina parodyti kokį kėtį. Jūs esat niekas, kada papulsit realiai, kada prasidės sprogimas, jūs suprasite, kad kaip tai yra, na, baisu iš tikrųjų kropu. Man teko būti tokia vieta, kur raketo šaudo prieš lėktuvinės, tai, nu, aš žinau, kad tai reiškia. Išgirsi vien tik tai garsą, kas ten vyks aplinkui. Žemė dega tiesiog. O tai bus nemokomieji kažkokie šaudymą, o bus iš tikrųjų. Ir kas bus, kaip, pavyzdžiui, brasim, visą būrį kažkur, kaip ir dabar, vat, lietuvių vieną būrį, šitą informaciją slėpime. Ukrainiečiai pridavė tiesiog, liepė neišeiti iš panamo, uždarė jos, pasiėmė ginklus ir išėjo. Ir ten atlikė svedinys iš progo, vienas žmogus išgyveno. Ta informacija atnešė čia kaip aukštelis. Ir kokia jūsų reakcija tada, jeigu jūsų vaikas negrįžta? Kažkas tai pasiėmė pinigus, kaip jūs jaustės aplamai? Po to sakysit, kodėl nesakė niekas, prakeiksit visą pasaulį, prakeiksit ten kažkieno tai gimnį ir taip toliau. Nors tai buvo, iš tikrųjų buvo tik tai pasirinkimas arba galimybė tam žmogui pasakyti, paprotinti šiek tiek. Aišku, bus tokių patriotų, kurie ne tik čia eis kariauti, eis kariauti ir ten kažkur galbūt į Izraelį važiuos už pinigus, kaip dabar atvažiuoja amerikiečiai su anglais, su kaip papasės važiuoja į Ukrainą, kaip į safarį kokį pasišaudyt. Na, čia galbūt toks likimas, galbūt tiem žmonėm reikia pabūti, bet jeigu jie įvažiavo į šitą upę, jeigu, pavyzdžiui, jūs daleskim kažkokiu tai būdu šelpėte karą, jūs papuolate savotiškai tokią karuselę, kurią visą laiką suksite. Ir po šitos mirties ateisite vėl į šalį, gimsite kokie nors Palestinoje arba gimsite kažkokie tai Afrikoje, kur nuolatos vyks karai, nes kažkada tai jūs padarėte pasirinkimą. Ir pasirinkimas tas buvo jūsų. Nors galbūt tas mintis tuo metu kažkokie tai užtemdė kažkas tai, daleisim kaip gali būti, bet pasirinkimas buvo vis tiek tai jūsų. Ir už pasirinkimą atsakote jūs. Niekas nors.
Ir vat vėl grįžtų prie to vat įvykių, kaip dabar vyksta Ukrainoje, kada bus vaikas nahališkai per prievartą paimtas, daleiskim, į kariuomenę, ir kada paskiau jau jis niekada negrįš, netgi jeigu jūs jo daleiskim nemylėjote, jeigu net galbūt jis buvo nenomylimo žmogaus, kuris jums ten paliko atmi moterį, ten taip toliau, visiek bus skaudu, ne? Tai va, taip, visą laiką pagalvokite, ką darote, visą laiką pagalvokite gerai, darydami pasirinkimus, čia kalbama ir saugusiems, labai saugusiems ir nelabai saugusiems žmonėm, ir tiems, kurie galvoja, kad jie protingi ir viską žino, tiesiog, na, truputį sustokite, palaukite ir dar kartą pergalvokite savo pasirinkimus, nes šiuo atveju, na, jūs rizikuojate išeiti iš šito žaidimo, papulti dar kartą ir paskiau patekti į tokį nuolatos besikartojantį veiksmą, nuolatos, tai bus tai kaip savotiškas kaip prakeiksmas. Eidami žudyti kitą, jūs faktiškai tą žudimo taikinį užsidėti savo galvos. Na, kaip ir medžiotams, pavyzdžiui. Ne vienas nėra medžiotas, kuris išgyveno sveikas, mirė ten, pavyzdžiui, 80 ar 90 metų. Visi miršta dėl kažkokios sveikatos sutrikimų ir nepilnai datraukia ten 60 ar ten 65 metus. Ir labai kažkodėl tai paskui pablogė sveikata. Tas pas ir su metkirčiais, kurie dabar pjauna miškus, veža, dirba visą tą darbą, kuris susijęs su medžių kirtimu, tai yra irgi gyvybės naikinimas. Ir jūs taip pat nešite atsakomybę, visi tie, kurie vežat mišką, visi tie, kurie sandėliuojate, prisidedat prie viso to biznio nešvaraus, taip pat busit savotiškai, na, įmesti tokią maišyklę, kur paskui bus labai skaudės ir labai ilgai. Ir jūs nieko negalėsite padaryti. Tai buvo jūsų pasirinkimas. Būkite atsargus prieš darydami kažkokį tą veiksmą, ypač kitų atžvilgių. Ir iki galo neįsiaiškinę, kas kaltas, kas nekaltas, neskubėkite daryti sprendimų. Ir jeigu kažkam tai kilo kažkokios tai blogos mintys, arba kažkaip tai pavadinti, vienį kartą, tai dar kartą pasakau, aš nei už vieną šalį, nei už kitą, aš tiesiog apie tai, kad iš vis karų nebūtų. Nes jeigu jūs pradėsite finansuoti šitą karą, kur vyksta ten Ukraina, arba pradėsite siūsti pinigus dabartiniai gynybai, kur darosi labai dideli pinigai ir darysis iš jūsų kišenio, tai galbūt už mėnesio, galbūt už pusmečio, galbūt paskui liepsim kariauti, kad kada Vilnius su Kaunu kariaus, paskui Vilnius už kiek kvartalai, vienas su kitu, Žirmunkė, pavyzdžiui, ten su Antakalniu, pavyzdžiui, pešis, tu aš pasakys, kad tie blogi, o tie geri, ir davės iki to, kad paskui kaimynai viename aukšte pradės muštis, taip prasme, kad pasakys, kad kairiai pasigyvenantis būtai yra negeri, o dešiniai būtai, kur dešinė pusė, arba langai į kiemą yra geri. Ir va, dėl žmonių to savotiškai tokio bukumo, žmonės priveda prie beliko. Tai va, lietuviai dabar sustokit gerai, ten tiek to, su Rusijais taip įvyko, ten, na, iš dalies ir ta magija daroma Ukrainai, ten be paliovos, kaip sakant, besaikiai naudojama kaimuose, ypač moterų tarpe. Jinai prišaukė tas įvykis iš tikrųjų, tas juodumas tarsi kaip portalas atsidarė, kad įvyktų tie įvykiai, iš tikrųjų galbūt jau galėjo ar neįbūti. Tie, kurie važinėjo Ukrainas, kurie važinėjo bendravo su ukrainiečiais, žino, kaip tai yra, ten kas trečiam kaimo name yra daroma kažkokie tai burtai, kažkokie ritualai. Dėl pinigų, ten kažkam tai, kad nesisektų, ten dar kas nors tokio. Ir, na, visą tai darant, tai nedieviškas ritualas ir ne balta magija. Atinkamai paskiau ateina užmokestis. Na ir jis atėjo būtent į tą šalį, vat būtent tokiu būdu. Vienas iš variantų, kurį išdėsiu vienas žmogus per internetą. Tai va tiek sampratavimo apie tai. Jums tai suje ar ne, spręsti jums patiems. Bet kas turite vaikus jaunus, na gerai, gerai pagalvokite. Ar tai visa tai iš tikrųjų yra. Ir prisiminkite, kad aukštai, aukštai ten tipo, kur ta tipo valdžia, tipo aš sakau, nes kadangi tai yra tik tai surskiai, kurie susodinti yra per prievartą, beveik netgi ne vienas iš jų vaikų neturi, bevaikės visos ten tos visos arkalės ar dar kaip nors jūs kaip pavadinsit, nežinau, nepagadinsit. Ir jie jūsų vaikus kiš į karą. Jie savo, netgi tie, kurie savo vaikus turi, jų nekiš niekada. Jos iš jūs kažkur į užsienį mokytis ar ten
pakeis galbūt lytį, dar kažką tokio. O siustos, kurie neturi to galimybės nusipirkti leidimą, kaip Ukrainoje, ten vieni išsiperka, pavyzdžiui, leidimą būti kare, nebūti, tai yra kažkur tai ir pasitraukia, arba laikų gauna pranešimą, kaip mano pažįstami sakė, sako nahališkai iš namų lupa, sako, teko tiesiog bėgti į kitą miestą. Ten, kur mažiau tų ukrainiečių, kur daugiau rusiška ta pusė, ten to nėra, realiai pasako, nors patys jie ukrainiečiai. Tas žvyriškumas dabar pa žmonės ten, na, jis pasikė jau topinį lygį. Ir pat kai tas yra blogumas, tas daromas toje šalyje, automatiškai žmonės gyvena baimė, sieja baimė, ta baimė maitinasi tas žvėris, didelis nematomas, ir jis vis daugiau tas baimės sukuria. Tai mums visiems reikia dabar vienytis, nustoti bijoti, beliko, vienytis ir pradėti išreikšti savo valią ir pradėti siekti gyvenimo kitokio, kur nereikės už karą mokėti, nereikės už taršą mokėti, nereikės ten dar kažkur tai mokėti už orą, kur mūsų pinigai išvaistomi į kairę į dešinę, o kažkas tai iš to lopsta, juokiasi, džiaugiasi ir mumis arba jumis vaidina šanauja. Tai dar kartą pagalvokite prieš darydami kokius sprendimus ir to labiau šelbdami, kaip sakau, šitos veiksmus, nes nors, kaip sakant, centukas skiriate tą pusę, jūs gaunasi, kad ir pasingiat prie tos mašinos ir anksčiau ar vėliau ateis negerumai. Na, kaip panašiai, kaip, pavyzdžiui, dabar dalysim karinis orosas yra Šiauliuose, arba ten statoma gamykla, tai jeigu ten gamykla stato, dalysim kažkokiam kariniam operacijom atsiradus, čia nebus karas, tai bus karinė operacija, atskris visos raketos, visokie gudrus aparatai kažkokie tai, pirmiausiai tas vietas, kur yra ginkločių sandėliai, ginkločių gamyklos, kažkoks sankaupa yra ginkluotės ir, aišku, aerodromas, aerouostai visokie. Ten bus pirmiausia taškoma. Bet toks variantas įmanomas, jisai gali būti, aš jį kaip tokį, kaip mačiau, tai gali būti kažkur iki 25 metų rudens, 2-3 raketos atskris, bus bam, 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 ir paskiaus taiga pakels rankas, o tie, kurie visą tai sukėlė, pabėgs kitur. Ir mes liekam tarsi ant ledo, ir tada ateina kita valdžia, ir staiga sukeičia viską, ateina kiti žmonės ir pasideda kita gyvenimas, kitas ir kita santvarka. Bet čia galbūt bus vėliau vienas iš įmanomų variantų. Tų scenarijų yra daug. Tai dar kartą šiek tiek su savo protu pradėkite draugauti labiau, priimkite savo asmenius sprendimus, išjungdami televizorių radiją ir pagalvokite, ar jūs iš tikrųjų teisingai tai darote, iš tikrųjų jūs teisingas pasirinkimas, nes gaunasi, kad jūs vienas kitą pradės naikinti. Ta pati žmonių rūšis, ta pati vienas kitą. Tik tai dėl to, kad šamta reikia šaibų. Supratau. Iki. Ačiū, kad žiūrėjote.